Teologas tai tikintis žmogus, kuris klauso Dievo žodžio ir priima jį protu ir širdimi, sakė popiežius Pranciškus penktadienio rytą Vatikane priimdamas Tarptautinės teologijos komisijos narius. Priminęs, kad komisija buvo įkurta po Vatikano antrojo susirinkimo ir kad visą laiką ji buvo labai atidi laiko ženklams, popiežius kvietė jos narius ir dabar dėmesingai klausyti, ką dvasia skelbia bažnyčioms. Labai svarbu, kad tarp komisijos narių vis daugiau moterų. Kitas svarbus komisijos bruožas yra jos tarptautiškumas. Požiūrių įvairovė turi praturtinti bažnyčios katalikiškumą, nekenkdama jos vienybei. Šventoji dvasia yra pagrindinė veikėja. Tai ji įkvepia įvairias charizmas ir sujungia jas į vienybę. Galiausiai popiežius kvietė mokytis iš mergelės Marijos, kuri buvo tikra teologė, klausanti, kontempliuojanti, bažnyčios ir žmonių problemoms artima moteris.